Tai yra lėktuvas Extreme Air XA42, pilnai kompozitinis, pilnai iš anglies pluošto akrobatinis lėktuvas, aukštos klasės. Jis yra vokiečių gamybos. Pasaulyje skaitosi vienas iš geriausių modelių. Tokių lėktuvų pasaulyje yra apie 50. Jisai turi variklį benzininį, 10 litrų atitiktai tūrio. Taip pat jisai turi labai tvirtus sparnus. Jisai atlaiko minus 25 plus 25 G, taip yra netgi paskaičiuota, beveik 20 tonų, nors pasidarė 750, ore jos laužyti neįmanoma. Man nėra tekę ir nei vienam iš mūsų komandos nėra tekę girdėti, kad bent jau šiais kažkokiais tai šiuolaikiškais laikais akrobatiniai lėktuvai tūpdavo į Formulės 1 trasas, į uždarytas specialias trasas, bet tikrai ne ant viaduko, ne pačios tinkamiausios nusileidimai vietos. Bet viskas buvo apskaičiuota, viskas buvo planuojama pusę metų, taip kad buvom tikri, kad tai yra pakankamai saugu. Problemą primėti, kad mes čia nusileidom su lėktuvu. Jo, pavyko sklandžiai, bet buvo baisu. Iš tikrųjų, baisiau negu galėjau įsivaizduoti. Tai, nu bet, net kol kas nesitikė. Na, chuliganizmu aš ir šito nepavadinčiau, čia buvo viskas suderinta tiek su savivaldybė, tiek su transporto kompetencijų agentūra ir oro navigacija, tai ačiū visiems tikėjusiems ir prisidėjusiems. Tai sveikinimai, pirmas tupimas toks, ačiū Lietuvoj, tikrai. Burna išžiuva, žinok, taip, kad jau sunkus nekėtų. Tai gerai, kad neplapa čia tiltuoja. Turbūt didžiausias, kiek teko iki šiol patirti, arba vienas didžiausių iššūkių.